Gegužės 21-ąją suėjo 72 metai, kai Dievo krėslo miške įvyko Žemaičio apygardos Šatrijos rinktinės Žarėnų kuopos partizanų susirėmimas su NKVD kariuomene. Mūšyje tragiškai žuvo 7 laisvės kovotojai, 4 paimti į nelaisvę. Laisvės gynėjams anuomet buvo nuo 18 iki 25 metų. Skaudžiam įvykiui įprasminti Žemaitijos šaulių 8-oji rinktinė, bendradarbiaudama su Žemaičių muziejumi Alka, Ryškinų kultūros centru, Telšių kultūros centru ir Žemaitės dramos teatru suorganizavo 19 km pėsčiųjų žygį Dievo krėslo, Airiškės, Saušilės ir gretimų miškų apylinkėse, kur šiuo metu įrengtos 1949 metų kovos partizanų atminimo vietos. Pėsčiųjų žygyje dalyvavo net 107 dalyviai iš Telšių, Tytuvėnų, Kėdainių, Klaipėdos, Radviliškio ir kitų miestų. Žygyje dalyvavo 100 su trupučiu žygeivių. Kaip pirmam žygiui, tai yra šiokių tokių trūkumų, turim išmoktų pamokų, tai iš tų pamokų pasimokinsim ir bandysim kitais metais tikrai organizuoti geresnį žygį, bet tikimės, kad žygis bus ilgesnis. Šauliai prisidėjo prie organizavimo, stovėjo postuose ir šiaip padėjo visus organizacinius reikalus sutvarkyti. Tai džiugu. Žygis buvo organizuotas paminėti žuvusių partizanų 1949 metų gegužės 21 dienos įvykius. Tiesiog atmint partizano žūties metinės 72-asias ir šiaip paminėti partizano dieną. Atminimo vietoje, miško glūdumoje, greta įrengto Zigmo Tomkaus bunkerio, žygio dalyvių laukia staigmena. Partizanų kovų rekonstruktoriai, sporto ir karybos klubas Baltijos Štormas, su jais žygeiviai noriai bendravo, dalyjosi įspūdžiais ir fotografavosi. Mes siekiam, kaip atgaminti tą tikrovę, kaip tai iš tikrųjų buvo. Mūšius atgaminam. Dėl to čia žmonės entuziastai esam. Kai kurie klausinėjo praeities, apie formas klausinėjo, kam jos priklauso, kokiu laikotarpiu ir kaip labai domėjos Lietuvos partizanų uniformą. Nu, Lietuvos partizanai galim tuo momentu, vat tuo laikotarpiu, laikmečiu, jie buvo biednoki. Ir jie rengės, kad tik būtų forma. Dalis vokiečių formos buvo, dalis buvo, rusiškus formus ir dalis buvo tikrų lietuvios partizanų formų, bet matomai tais laikais pogrindį sunku buvo siūti, nes buvo tų siuvėjų, buvo baužiama už tai, gal ir ten su šaudimu ar ką ten, ir ta forma siuva aiškiai ir dar ir medžiagus. Va čia žmogus su vokiška forma, aš pusiau su rusiška ir vokiška, čia grinai irgi su vokiška, bet ir pirmo ir antro pasaulinio karo apsirengė žmonės formom. Tai partizanai tų formų jie kaip ir neturėjo. Svarbiausia, kad buvo skiriamieji ženklai, va Lietuva, Lietuva, čia pa žmogu, ja, iš tos pusės irgi yra, visur yra skiriamieji ženklai, kad trispalvė ir taip toliau. Mintis tokia geras, aišku, kad jaunims, ypatingai ir gražia, ką matom daug jaunim, kad neužmiršt, reikš išliks atmintyje žmonių tas vis reikals, nebus užmiršt, čia svarbiausia ir jie. Jeigu jau praėjo 30 metų Lietuvos nepriklausomybės, baigi šmerti, visi dar tai, kas atsimenu, dabar tik tavo jūs pradėjot, čia bent jau Telšių rajonį, jūs primėjo Tonkiną sukūrėt ir tik tada dabar. O taip niekam kapi nerūpėjai beveik. Visi jums rūpėjai kiek reikalo. Šiaip įdomu tiesiog apie pačią savo praeitį, apie visą Lietuvos istoriją prisiminti. Ir toks kaip ir pagerbims praeit, kad va jie kovojo už tą mūsų laisvę. Ir va mes galim bent tiek kažką padaryti, kad va prisiminti juos, paminėti, kad praeit žygį. Nėra jau tokių pavyzdžių, kurie būdavo seniau dabar. Nu, nėra pavyzdžių tiesiog. Ko siekti, kad būtų va toksai, kad nu ir seniau būdavo tikrai geriau, o dabar
dabar yra taip, kad nu, nevertina niekas to, ką turi ir visada visi sako, kad mums yra blogai, mums negera ir taip toliau. Nu, kad pamatyt, kad buvo dar blogiau, bet žmonės stengiasi ir jie va iškovojo ir tokiom sąlygom gyveno ir jiem nebuvo pasakymo, man blogai arba man negerai. Tai. Čia iš tikrųjų tai mums buvo, ką aš pasakyti, mūsų asmeninis iššūkis, turbūt tai kilometrą labiausiai. Ir sakytume, mes šitaip labai sklandžiamės, keliavom, pasiėmė šiaurietiškai ėmo lasdas ir smagu. Ir turbūt mes pagalvojom, aš dabar dar prisiminiau tom filmą, kai jūs ruodėt ir išgirdom pavardę Povilą Bagdoną, kad Razbova partizans, o pasirodons yra mūsų va, su seserį seneliaus pusbrolis. Tai tas žygis turbūt dar toks ir, nu, toks asmeninis įspūdis ir simboliškas, sakyčiau, taip. Turbūt aš ilgą laiką irgi buvau nuo istorijos nu, kažkur nuklydus ir montai yra atradėms ir mes čia nekartą atvažiuojam ir manau, kad ateities kartom tai tikrai labai naudinga ir ačiū jums už tas iniciatyvas. Iš tikrųjų, tai labai džiaugiamės, kai pamatėm, kad yra toksai žygis organizuotas, todėl, kad mėgstam žygius ir nuolat ieškom, kur yra, visur važiuojam, Telšiuose pasigedom. Tai labai apsidžiaugiam, vat ir sudalyvavom ir labai laukiam daugiau tokių žygių. Organizatoriai atskleidė, kad šis žygis pirmasis, tačiau ne paskutinis. Tad tokiu būdu įamžinti Dievo krėslo miško mūšio partizanų atminimą ketinama kasmet. Juk sap žemaitė, sak, pensi kreti šolintas priei, sak, be nekreta. Ar aš tata? Ha, tai jau viskas, nu ką teptink man. Sakykit, va, koks mislės jums sukelt prisiminimą? Nu, ką būčiau gėbis anksčiau, būčiau bolščia. Čia žmonės gyveno beveik 11 metų, kaip galvoju, ar šiais laikais jaunimas pasiryštų tokiam... Aš manau, nepasiryštų. Ne, iš tikrųjų, kaip sakant, yra lengva dabar kalbėti, kai tu nežinai, kas tas yra, koks šis siaubas tas laukia tas 11 metų ir... paimti tiesiog lengva ranka gal eitų, pagyventų savaitę, nu dvi ir manau, kad jau tada pradėtų jau suvokti tą realybę, kas čia laukia ir tada yra taip, arba nebūtų kelio atgal, arba visi skuostų nu, namo, nes sakytų, man jau užteks šito viso kankinės, nes šitas sąlygos gyvenimo dabar vasara kaip ir nieko, bet kas čia dėjosi žiemą, kai reikėdavo būti, tai siaubas. Tamsa, drėgmė, šaltis, alkis, tai... Tokios kančios tikrai, aš manau, kad yra sunkiai suvokiamas, ta prasme, tų žmonių pasiaukojimas. Tai dėl to sakau, yra daug patriotiškai nusiteikusio jaunimo mūsų šitame krašte, tai bet manau, kad vis tiek, jie dar nežino to, kas čia laukia jų, tai dėl to, manau, kad vis dėlto apibendrinant, kad ryštusi, tik dėl to, kad nežino. Žygio rengėjai atskleidė, kad nesusipratimų neišvengta. Žygio išvakarėse Ryškinų seniūnijos iniciatyva buvo atnaujintos informacinės lentelės ir nuimtos žygio organizatorių pakabintos žygio kryptį nurodančios lentelės. Tad geri darbai atlikti išvakarėse žygio dalyviams bei organizatoriams pakišo koją ir vietoj planuotų 19 km, kai kuriems žygeiviams teko sukarti po keletą kilometrų daugiau. Tad dėl šio nesusipratimo žygio rengėjai nuo širdžiai atsiprašo ir vilėsi, jo kitamet sulauks gausaus būrio žygeivių, o papildomi kilometrai tik pastiprins žuvusiųjų partizanų atminimą.